Milleks. Minä olen Raivo Polu. Kaip visados lyg šiol, taip ir šį kartą man buvo labai malonu atvykti į gražią Rygą į Baltijo konferenciją. Aš tikiu, kad mūsų politinis bendradarbiavimas yra pastatytas ant tvirtų pagrindų. Prisimindami mūsų didžiąją praeitį, patikėdami lietuvių patriotizmu ir manydami, kad tarptautiniai santykiai vis dėlto ir nežiūrint visako, turi būti tvarkomi išminties pagrindais, mes lietuviai tikime laimingą Lietuvos ateitimį. Tokios pat ateities mes linkime Latvijai ir Estijai.